Labas visiems. Klausykit, senai mes su jumis nesimatėm, nesigirdėjom, kažkas mane žiūri, kažkas čia tokio. Atsiprašau, jeigu tas garsas suerzino jūs. Senai su jumis nesigirdėjom, nesimatėm, kažkas klauso, kažkas žiūri ir iš tikrųjų porą mėnesių. Man atrodo, paskutinis buvo prieš Business Acceleratorių. Man atrodo, čia buvo spalio pati pirmoji savaitė, galbūt net rugsėjo paskutinė savaitė. Ir draugai, iš karto suriuką sakau, nes kaip prieš tai jums pasakau, kad jeigu nėra noras, sakykime, jeigu nėra kažkokio tai tokio vaibo pabendrauti su jumis, tai aš nebendrauju būtent tokiu formatu, aš bendrauju kitais formatais. Tai aš darau Instagram live'ą, beje, štai čia turėtų pasirodyti mano Instagramas, bet mane ten sekite, prenumeruokite, ten labai dažnai aš atsakinėjau klausimus, tai kad jeigu, taip kad jeigu norit pabendrauti su manimi asmeniškiau arba išgirsti mano sakymą į jūs dominantį klausimą, užėkite pas mane Instagramą. Taip pat bendravom per podcastus ir įvairiuose kitose platformose, tai arba gyvai susimatom seminaruose renginiuose, arba kur nors mieste susimatom, arba susimatom Facebook'e, belenkur absoliučiai, per mailus, turbūt ir mailus mūsų gaunat. Pavadimai, tau reikia mažinti tempą. Draugai, aš esu dabar šiek tiek, jau netokiam ir naujam mūsų ofise, mes jau pusantro mėnesio štai čia, tai iš karto atsiprašau, jeigu garsas yra prastas. Žinau, kad tenais man už nugaros, čia kokie gal 20 metrų man už nugaros, dar statoma yra kavinė pas mus patalpose didelėse, bus nuo jo kavinė. Gerai, kad jie tai daro, aišku, savaitgalį, nedarbo dienom, nes tenais ir grežiai, ir su plaktuku daužo, tai dėl viso pikto, jeigu aš girdėsiu, kad tenais yra didelis triukšmas, nes aš girdėjau, kad jis nemažas yra, tai aš pasiimiau dar štai tokį mikrofoną. Iš tokį mikrofoną nesinori rašinėti šito būtent Zilas On Air, tai vadinamo, nes štai čia garsas yra sodresnis. Šitos prisėgimus mes visada naudojam, jeigu yra garsas, jeigu reikalingas garsas būtent podcastuose, kadangi mūsų toks formatas, kai mes sėdim vienas į kitą atsisukę ir kalbam ne mikrofoną, o tiesiog kalbam vienas su kitu. Tai todėl naudojamas ne šitas mikrofonas, o būtent prisėgimas. Beje, su šitais mikrofonais galvoju, kad žinokit, vienas jau pas mane parėjo ir galvoju, kad pogalais reikės atsekti 5-9 ar kiek jis ten eurų kainuoja. Nes keli garsai buvo neįrašyti pas mus. Ir aš labai tikiuosi, kad jūs netgi nepastebėsite to, kadangi pas mus yra vienas bičiulis, Vidas, Vidai, linkėjimai tau. Jisai suveda mums garsą. Ir aš galvoju, kad žinokit, parėjo pas mane tas mikrofonas, nes iš 4 podcastų, man atrodo, 2 podcastai buvo su prastu garsu, beveik neįsirašė garsas. Buvo toks vienu momentu ir dingdavo garsas. Ir aš negalėdavau suprast, kame jis esmė. Po to prisiekiau mikrofonais, įsidėjau čionais, vaikščiojau namie, valandą laiko, pasižiūrėjau, kad liktais įsirašinėja garsas. Po to pradėjau judinti ir čionais yra, štai čia ausinėms, čia galima pavyzdžiui, jeigu įrašinėti garsą, iš karto ausinės prijungti ir klausyti, ką girdės žmogus žiūrintis video arba klausantis garsą. O čia yra inputas, reiškia šitas mikrofonas, čia ir tada šitas dikčiukas, jisai naudojamas kaip diktofonas. Ir aš matau, kad pajudinant šiek tiek tą jungtį, prasideda toksai krepždesys kažkoks. Ir aš galvoju, wow, tai čia tame turbūt ir esmė ir problema. Tai galvoju, arba tenais problema štai šitoj vietoj, arba problema diktofone. Bet po to pagalvoju, blemba, ir aš prisiminiau, kad visada neįsirašydavo mano pašnekovo garsas, o mano pašnekovai, jie kaip, jie žino, kad mes visada tą diktofoną čionais kišdom jiems už nugaros. Jie žinodavo, kad ten tas yra mikrofonas, diktofonas, bet jie kažkaip apie tai smarkiai negalvodavo ir neretai trindavosi. Ir aš supratau, kad blemba, kartą pasitrynė nugarą kažkur netyčiom, galbūt atsisėdė ant jo, jie kažką padarydavo ir tuo metu neįsirašinėdavo garsas. Tai todėl mes dabar tokias kišenėlės pritaisėm po mūsų kėdėm, tokia pat kėdė, štai tokia, nežinau, matosi čionis, ar ne. Tai ant tokios kėdės, kada mes sėdim, pas mus tik mikrofonas eina nuo čia per drabužį ir po to nueina į po kėdę esančią tokią kišenytę. Tai tikiuosi, daugiau šitų bairių nebus ir visas garsas bus surašytas, bet tikiuosi, kad jūs, žinokit, to nesuprasit ir nepasakysit, kad mazizai prastas garsas, nes Vidas yra visagalis, Vidai dar kartą linkėjimai tau. Taip, klausykit, apie ką mes šiandien su jumis pakalbėsim, apie daug ką iš tikrųjų pakalbėsim, porą mėnesių mes su jumis įsigirdėjome, aš taip pasirašęs čia tokį kaip įsta nedidelį planiuką, tai aš manau, kad jeigu pirmą kartą mane žiūrit arba matot ir būtent tokiu formatu, tai žinot ką, turbūt pastatykit mane ant pauzės ir jūs tiesiog nueikit ir pasidarykit savo arba kavos, arba arbatos, kokių nors užkandžių ir gerai praleisime su jumis laiką kokių
kiam minučių, tai žinokit, tikrai mes su jumis pabendrausim, aš toksai su nemažas smėgėjas paplėpėt, pakalbėt, ypač kai yra apie ką pakalbėt, kai yra pas mane čia įrašytos įvairios išvalgos, temos, apie filmus, apie serialus kalbėsim, apie tikslus 19 metais, apie tai, kas vyko 18 metais, pakalbėsim, žinokit, apie viską. Taip, kad statykit arbatinuką, kavos arbatos ir marš čionais. O aš beje gersiu tik tai vandenį, nes pastebėjau, kad vartojant kitus gėrimus, gazuotus ypač gėrimus, aš po to kalbu ir bekalbant man kyla noras atsiriaugiuoti. Ir labai nemalonu man pačiam, ir jums turbūt nemalonu, todėl šiandien tik tai vandenuko ir viskas. Taip, gerai, atėjote, jeigu su gėrimus užkandžiais, tai pradėkim turbūt nuo to, kad 18 metų apžvalgą norėjau padaryti. Ir mes su Povilu Petrausku atsisėdom, mes jau už praeitais metais berods darėm video ir pasakėm, kad tavai padarom tokią tradiciją. Kiekvienais metais, metų pabaigoje mes atsisėsim ir pakalbėsim apie tavo metus ir apie mano metus. Mes tai padarėm, atsisėdom, pakalbėjom. Ir žinokit, gavosi toks pokalbis, kurio vienos dalies aš nenorėčiau, ne tik atrodyti, mano manimu yra beprasmė. Tai, kada mes aptarinėjom Povilo metus, tai viskas ok, pas Povilo yra tas video, galite pasižiūrėti, bet ten grinai kalbam apie jį, o apie mane pakalbėjom taip labai kažkaip suspaustai ir ten šiek tiek off-topikas buvo, tai mes nusprendėm, aš nusprendžiau, kad tai bus jums neįdomu, neaktualu, tai mes, žinokit, ir nekėlėm. Užtat aš apie 18 savo metus papasakau jums live, YouTube, atsiprašau, dariau live, prieš keletą dienų jūs galite surasti tą live, man atrodo, vadinasi video mano 2018. Taip ir vadinasi video. Jeigu nepamiršiu, labai tikiuosi, kad nepamiršiu, įdėsiu linką. Tai tenais mes smagiai su jumis pabendravom prenumeratoriai mano ir aš papasakau apie savo metus, paklausinėjau, kokie buvo jūsų metai, ką naujo pasižadėjau sekančiais metais, bet šiandien šiek tiek plačiau apie tai, ką pasižadėjau savo 19 metams ir labai tikiuosi, kad kažkas iš jūsų norės prisidėti, nes visi tokie tikslai, sakykime, kilnus patiems savo, o jeigu ir savo gerą darom, tai ir nekiekim be abejo ir aplinkiniam. Tai toks, sakykim, tikrai geras dalykas 19 metus pradėti taip stipriai, sustiprinti save tiek fiziškai, tiek psichologiškai ir tuo pat metu padėti ir kitiems. Taigi 19 metų tikslas. Pirmas punktas pas mane užrašytas toks. Čia tik tai 5 punktus aš jums pasakysiu. Pas mane yra, man atrodo, 15 arba 16 punktų įrašyta į planuokis tokį dienoraštį. O aš 5 su jumis norėčiau aptarti. Pirmas punktas, tai sportas. Noriu grįžti į 2 metų senumo formą. 2 metų senumo forma, tai maždaug 80-82 kg. Tada, aišku, aš dar valgiau mėsą, dabar aš nevalgau mėsos jau pusantrų beveik metų, bet taip pat angliavandenius valgau ir žinokit, su šito problemu tikrai nebus. Šiek tiek daugiau baltymų reikės suvalgyti, tai reiškia sportuojant faktas, kad yra raumuo ir reikia raumenį atstatyti. Ir jeigu aš noriu padinti raumenų masę, tai reiškia, reikia ir priauginti. Tai reiškia, šiek tiek daugiau baltymų reikės valgyti negu įprastai. Tai aš per dieną ir taip suvalgau porą kiaušinių pilnų, žuvies vieną kartą valgau žuvies patiekalą, tai šį kartą jau pradėjau sportuoti, tai turbūt pradėsiu valgyti ir jau pradėjau iš tikrųjų valgyti 2 kartus per dieną žuvį ir vieną kartą kiaušinius, ir dar vienas kitas kiaušinis pas mus yra vižų sausainiuose. Beje, vižų sausainių receptų norėčiau su jumis pasidalinti, bet nežinau, kokiu būdu tai padaryti, paprašysiu turbūt savo žmonos Anastasijos, štai čia išplauksiu Anastasijos Instagramas, prenumeruokit ją. Jinai dažnai dalinasi įvairiais receptais, jinai daugiau ir smagiau kalba apie maistą, jei tas yra, sakykime, aktualiau ir įdomiau, jinai man ką paruošė, aš žinau, kitą ir suvalgo. Tai yra superinis receptas avižų sausainių, jisai nepanašus į nieko kitą, aš nežinau, kaip mano žmona sugalvojo tą receptą, arba kaip jinai išgavo būtent tai, ką mes dabar valgom, neįsivizduoju, aš prieš tai irgi dariau ir man atrodo ir tie patys ingredientai buvo, tai tas pas buvo kiaušinis, buvo tas pas bananas, tos pačios avižos, jinai pradėjo dėti šiek tiek spangulį, bet žinokit, ten super kažkokio tai skirtumo aš nejaučiu su spanguliam ar be. Nežinau, kaip jinai turbūt atrado tas tobulas proporcijas banano, avižų, kiaušinio, aš dar dėdavau proteino, bet dabar proteino nevartoju, tai gaunasi afigienis sausainis, žinokit. Pas mane gaudavosi tokie, kur žinot, iškepė, pusdienis praeina, paėmė tą sausainį ir po to, jeigu daužytum į stalą, tai turbūt garsas būtų toks, nenoriu daužyti, nes jums per ausis turbūt duos šitas mikrofonas gan smarkiai. Tai va, o jinai išgavo, tai labai superinis receptas. Tai sportas, noriu grįžti į 2 metų senumo formą. Kam? Todėl, kad žinokit, pajutau, kad šimtąjį kartą pat savo pakartojau, kad sportas yra toks fenomenas, kuris atrodo atima jėgų iš tavęs, bet iš tikrųjų duoda.
Žiemą, ypač žiemą, kada aš mažiau vaikštau neįprastai, mažiau judu neįprastai, atrodo atsibundi pavargęs, nors ir maitinuos gerai, ir miegu gerai, viskas ok, bet atsibundu pavargęs, nieko nesinori, tokia apatija savotiška, kažkur pajudėtai, blemba oras, šaltas, važiuoju su mašina, nors tengiuosi iki namų ir iki darbo ofiso eiti būtent pėsčiom, čia maždaug 3-4 minučių pėsčiom eiti. Bet žinokit, yra tokia mini apatija ir supratau, kad ne, blemba, vadimai, prisiminiau tuos laikus, kada sportuodavau, kada keldavau svorius, jaučiausi, jausdavausi geriau. Prieš pat naujus metus sakau, ir mano žmona vis sakytų, jinai dabar 7-am, atsiprašau, mėnesį yra nešia, ir sako, reikia man į baseiną vaikščiot. Bet sako, važiuot kažkur, surado kažkur užsiėmimus nesčiosiam, tai man atrodo Žirmūnuose. Nu irgi tokie, žinokit, prasideda atsikalbinėjimai iš centro, tai reiškia, man reikės vežt, arba Uber kvies, taksivajo, dar kažką. Nu ir dėlsia jinai, aš sakau, ir man vieną dieną tiesiog suklikino. Prieš pat naujus, keletą dienų iki naujų, sėdžiu ir galvoju, blemba, mums reikia, man reikia sportuoti, jai reikia į baseiną. Tikrai reikia šiaip jai ir pasitampyti, nes sportuodavo pamažu namie, būdama nešia. Ir aš galvoju, blemba, reikia į tokį sporto klubą užsirašyti, kur būtų ir tas, ir tas. Bam, į impulsą nenoriu eiti, ir impulsas gan toli, o pas mus visai netoliesi, aš tai čia aš per langą beveik matau formą. Tai mes dabar vaikštom į formą, tai ten yra ir baseinas, ir pirtis yra, nu čia man, žmona be abejo, nevaikšto į pirtis, nu ir sporto salė. Tai mes šiek tiek pasportuojam sporto salėje, aš padarau savo treniruotę, jinai padaro savo treniruotę, aš audio knygų pasiklausau tuo metu, ir po to einam porą kartų į savaitę, einam į baseiną ir pirtį. Plius jinai porą kartų jau buvo užsiėmimuose nesčiosiam baseinė, tai labai patiko, sako, labai faina, bendravimas ir šiaip pratimai, tai nušovėm du zuikius vienu, sakykim, taip šūviu, ir sporto klubas, ir baseinas, ir man gerai pasiplaukėt, aš kardio labai nemėgstu daryti, ypač sporto salėje, aš geriau kardio padarysiu kur nors laukia, jūs turbūt matėt ir paminat, kad vasarą sportuodavau aš Kalnų parke, mes su draugu Žymariumi, Mario nežinau ar klausaisi, daug dar 5, jeigu ką, čik. Tai mes su juo varydavom high intensity interval trainingą, tai mes varydavom viršų ir apačią Kalnų parke laiptais. Tai man labai faina, o sporto salėje, žinokit, aš negaliu. Aš N kartų bandžiau ir dariau, bet žinokit, nu, sukantęs dantis daryti kardio, tai yra labai labai prastai. Tiesiog eiti, tas bėgimo takelis, ten laikas, jisai tiesiog sustoja. Aš nežinau, kodėl, bet tenais laikas sustoja, žinokit. Tai baseinas. Baseinė paplaukiu 15-20 minučių ir žinau, kad tai visom raumenų grupėm yra labai gerai, tai nugarai labai labai gerai, presų labai gerai, atpalaidavimai raumenų labai gerai ir dar kardio, tai reiškia širdies darbui. Super, žinokit, kol kas tu labai patenkintas ir 19 metams vienas iš tikslų yra sportas. Reguliariai sportuoti ir neužmest. Reguliariai. Tai nežinau, ar čia galima pasakyti kažkokį tai jums ar iššūkį, ar challenge, tai draugai, skatinu ir jūs, jeigu kada nors sportavote, puikiai suprantate, kad bet kokia sporto šaka, ar tai fitnessas, ar kovos menai, ar joga, ar kokie nors grupiniai užsiėmimai, jie, žinokit, duoda daugiau energijos negu atima. Tai jeigu jūs sportavot, o dabar nesportuojat dėl kažkokių tai priežasčių, tai skatinu jūs sugrįžti, naujieji metai yra superinis laikotarpis, nuo kurio galima pradėti ir apskaitos tašką turėti kaip startą, vėlgi grįžimu į savo gerą sportinę formą, į savo gerą gerą savijautą, atsiprašau, pojūčius ir taip toliau. Taip. Antras, žinokit, ir dabar labai smarkiai juoksitės, bet žinokit, tą aš supratau tik tai vėlgi turbūt gruodžio mėnesį. Jau gruodžio pirmoji, netgi jau dar pirmoji pusė, aš suvokiu, kad blemba, nuo naujų metų reikės kažką naujo savo pasižadėti ir naujo kažką pabandyti daryti, nes tai, ką aš dabar darau, mane ne visada tenkina. Ne visada tenkina ir finansiškai, ne visada tenkina ir mano produktyvumo lygmenyje. Ir atrodo tokie baziniai dalykai, kuriuos turėčiau aš žinoti, išmanyti, suvokti ir daryti, bet žinokit, nedarau. Ir kol tau nesuklikina galvoj, jūs patys tą žinot, parašykit komentarus apie, kas pas jūs tas buvo. Aš žinojau, kad kažkodėl reikia palaikyti tvarką, Mėgamajame, tai reiškia pasikloti lovą. Nežinau kodėl, bet daugelis sako, darykit tai, pasiklokit. Po to papasakosiu kodėl. Pavyzdžiui, pas mane visada būdavo tvarka desktope, pas mane visada yra tvarka telefone, aplikacijos sudėliotos, pirmas, pavyzdžiui, tas dashboardas, viskas, visus aplikacijos, kurias aš naudoju ir taip toliau. Pas mane ten nėra bardako su nuotraukom ir taip toliau. Pas mane yra tvarka automobilyje,
tai, kas man yra labai asmeniškai, pas mane ten yra tvarkos. Bet kur man yra nelabai, sakykim, svarbu, pas mane tenais tvarkos ir nebuvo. Tai reiškia, aš ateinu, aš nusirengiu, galiu numesti ten marškinėlius, galiu ten numesti kelnes, ten gali būti kur nors kojinė, galiu nepasikloti ir nepasiklodavo lovos, atsigiriu kavos, pasidedu, pofik, mikrofoną filmavom, mikrofoną padėjau čia, ten vokas guli, ten stiklinė, ten kažkur kuprinė valiojasi, toks nedidelis toksai chaosas, pas mus namuose nėra toks smarvės, aš žinau, kad būna pas žmonės kai kurios namie netgi smarvė dėl to, kad ten ir šiukšlės neišmeta savaitėm ir taip toliau. Pas mus to nėra, bet kai kur vis valiodavosi daiktai, ypač pas mus yra toksai namie didelis stalas, aštuoniese gali susėsti, žinokit, labai komfortabiliai. Tai ten, žinokit, ant to stalo, ko ten tik tai po galais nėra. Ten ir gėlės, ten ir vazonėliai, tenais ir stiklinės, ir gali lėkštė būti su sausainiais tais, čia gali būti ir puodelis nuo kavos, čia gali būti mikrofonas, čia kamera, čia stovas, čia kompas, bloknotas. Nuo 19 metų aš pasakiau savo taip. Kiekvieną rytą aš atsibundu ir jeigu aš atsibundu antras, aš pasikloju lovą. Aš palaikau tvarką ne tik kompiuterį, ne tik telefoną ir mašinui, palaikau tvarką visur. Ofise, namie, spintoje. Jeigu sudedu, einu miegot, pavyzdžiui, nusirengiu, sudedu daiktus, gražiai pakabinu arba gražiai kažkur pasidedu tuos daiktus. Ir kada aš pasidalinu šitą labai banalę, galbūt bazinę, esminę mintimi, su vienu žmogum, su Evgenijumi, jisai sako, tai čia sako labai paprastas, sako, nu, kaip lovos patiesimas gali įtakoti produktyvumą. Tai sako, čia labai paprasta, čia yra, sako, sinchronizacija. Sako, papasako, ką turi minį. Čia sako, tiesiog sinchronizuojasi. Čia tvarka, ir po to galvoj irgi yra tvarka. Pas mane yra kai kada chaosas. Labai daug projektų, labai daug visko ir man reikia viską sudėlioti. Aš niekada nebuvau sistemingu žmogumi. 19 metų mano vienas iš tikslų tvarka čia, tvarka galvoj ir sistemingas mąstymas, sistemingas darbas. Projektas, ką reikia padaryti, kam reikia padaryti, iki kada reikia padaryti, patikrinti ir taip toliau. Tai 19 metais pasižadėjau savo tai daryti, pamažu jau pradedu tai įgyvendinti. Taip, trečias punktas. Beje, parašykit komentaruose, kokią esminę, bazinę žinia, jūs turit galvoj, jūs tai žinot, ką tai reikia daryti, bet kažkodėl po galais nedarot, arba dar nedarėt praeitais metais, arba dar už praeitais metais. Man labai įdomu būtų išgirst, paklausyt, paskaityti jūsų visų įdomių komentarų. Trečias punktas. Šitą trečią punktą aš bandžiau įgyvendyti nuo arba gegužės pabaigos praeitų metų, arba nuo vasaros pradžios. Tai reiškia, perklausyt arba perskaityt, nu jūs žinot, aš neskaitau, aš klausau. Perklausyti, atsiprašau, vieną knygą per savaitę. Ir man beveik pavyko. Aš paskaičiavau, kad praeitais metais aš esu perklausęs 32 berods knygas. Oi, beje, palaukit. Tam, kad jūs nesakytumėt, kad aš jums čia galiu meluoti dar kažką. Kai kurias knygas skaičiau, klausiau vienoje vietoje, po to kai kurias audiotekoje, o daugumą iš tų knygų aš klausydavau Storytel. Nu, aš Storytel programėlį, aš jums jau pasakoju. Taip, štai aš jums perskaitysiu dabar sąrašą knygų, kurias aš esu perklausęs per praeitus metus. Vienuolis, kuris perdavė Ferrari, tik tai praeitais metais perklausiau. Ir labai trumpa, sakykime, rekomendacija arba antirekomendacija knygai. Vienuolis, kuris perdavė Ferrari. Labai paprasta knyga, neprasta, bet labai paprasta. Jeigu esat tik tai užklydę ant to saviugdos kelio, tai šita knyga jums tikrai padės. Jeigu esat šiek tiek įgūdęs, tai galbūt jinai pasirodys jums pernelyg lengva arba banali. Bent jau man tai pasirodė. Kiosakio, pinigų srauto kvadrantas. Rekomenduoju. Vėlgi, aš buvau ir esu iki šiol naujokas finansų sektoriuje, tai man šita knyga labai patiko. Stiveno Kovio 7 įgūdžiai super efektyvių žmonių. Suprantat, aš iš karto verčiu, nes aš rusiškai klausau. Man nelabai šitą knygą patiko, daugelis ją gyrė, man nepatiko. Peterio Tylio, tai čia vieno iš PayPal kūrėjų, biros PayPal'as jo. Nuo nulio iki vieneto. Šią knygą labai rekomenduoju Justas Pikelis. Man asmeniškai šitą knygą nepadliko didelio įspūdžio, bet nu, jeigu neturėsit ką veikti, tai tikrai pasiklausykit. Robin Sharma, tai tas pats autorius parašęs Vienuolis, kuris pardavė Ferrari, lyderis be titulo.
irgi labai man pasirodė banaliai tokia labai popsinė knyga, bet jeigu esat pradedantysis ir norit pradėti ugdyti save nuo paprastesnių knygų, tai šita knyga tikrai viena iš geresnių bus. Po to taip, Tony Robbins'o dvi knygas skaičiau, klausiau, bet tai buvo ne knygos, o šortai, tai Awaken the Giant Within ir Unlimited Power, ir ten Tony's pats skaito, nesu jo didelis fanas, bet man labai patinka jo toks gerai prasme steroidinis garsas, balsas, atsiprašau, tai visai neblogai susiklausė, bet tai nebuvo pilnos knygos, pilnų knygų neradau storytelę. Po to George Clason, autorius, turi knygą parašęs Turtingiausias Babilono žmogus. Nu, kažkaip tai, The Richest Man in Babylon. Rekomenduoju, lietuvių kalba audioteko nėra šitos knygos, labai gaila, mes su Aurimu vis pasikalbam, aš jam vis parekomenduoju knygas. Beje, draugai, štai čia mato tinklapį podcast.lt, užėkite, veskit savo elektroninį paštą ir savo vardą pavardę ir kiekvieną kartą, kai pasirodo nauja audio knyga su didžiulė nuolaida arba pasirodo naujas podcastas, mes tiesiog jums trumpą žinutę elektroninį paštų nusiusim, ten labas Aurimai, pasirodė nauja audio knyga, pavyzdžiui, Homo Deus Harario, štai nuolaidos kodas, 50% nuolaida štai bus knygai. Ir štai pasirodė naujas podcastas, irgi prašau žiūrėti. Taigi, draugai, podcastai.lt, nuorodą paliksiu, užpildykite savo duomenis ir kiekvieną kartą jums pranešim apie naują įdomią knygą arba naują podcastą. Taip, tai The Richest Man in Babylon, rekomenduoju, gera knyga. Po to klausiau Subtilus menas nekrušti savo ir kitiems proto, Marko Mansono knyga, audioteku yra, rekomenduoju. Rusiškai gerai skamba, pofigizmo menas, jeigu išverst. O angliškai The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Beje, angliškai klausiau, tai Roger Wayne labai gerai ją perskaitė. Su tokia intonacija, žinokit, super. Taip, po to Laura van der Kam yra parašiusi trumpą tokią knygą, What the most successful people do before breakfast. Nebloga knyga, labai lengva, patiko. Dar viena knyga sekanti, kuri labai patiko ir didelį įspūdį paliko, tai Roberto Kiyosaki ir Donaldo Trumpo bendra knyga, tai Midas angliškai, The Gift. The Midas Gift, man atrodo. Plaukit, kaipgi? Dar, tai čia nedovana, o... Gerai, surasit. Roberto Kiyosakio ir Donaldo Trumpo bendra knyga. Apie investicijas, apie pinigus, apie verslą. Rekomenduoju, lengvai parašyta. Dar viena superinė knyga, Yuvalio Noi Harario. Tai čia, žinot tikrai tą knygą ir esat ją girdėję. Tikrai neužilgo, kiek esu informuotas pasirodys audiotekoje. Vėlgi, palikiu čia savo mailą podcast.lt. Mes jums pranešim, kada pasirodys šitą knygą ir gausim jūs dar ir nuolaidą jai. Tai Sapiens. Neįtikėtina knyga, labai labai patiko. Kiyosakio dar viena knyga prieš viską, ką jūs turi žinoti, prieš pradedant savo verslą. Viską pasako pavadinimas. Napoleono Hilo, Mąstyk ir būk turtingas, dar kartą klausiau, faina knyga. Ayn Rand, Atlas Shrugged, apie šią knygą pasakau, rekomenduoju. Steve Jobso, Walter Isaacsono knyga, parašyta Steve Jobso biografija. Labai faina knyga, visiems rekomenduoju, viena geriausių knygų praeitų metų, atradimas turbūt, audioteko yra, surasit. George Orwell'o, 1984, 1984, antiutopija, superinė knyga, viena didžiausių įspūdžių paliko mano gyvenime, turbūt šita knyga, plembant, kiek jinai yra gera. Amazono istorija, Jeffo Bezoso, nepatiko. Po to Gogolio klausiau Chanel, nežinau kaip lietuviškai netgi, paltas turbūt kažkaip taip vadinsis, nepatiko, nelabai mėgstu rusišką klasiką. Taip. Nesbe, man atrodo, nežinau, kaip tiksliai tarėsi netgi šį pavardę, tai norvegų biuros autoriaus, jisai detektyvus rašo, Senis besmegenis. Apie šią knygą pasakau jums Eurotripo metu, mes ją klausėm. Nelabai, žinokit, nelabai knyga, filmas tai dar prastesnis, bet knyga irgi nelabai. Po to, Novai pravila dėlavoj piripiski, tai knyga apie tai, kaip rašyti laiškus kolegoms, verslo partneriams ir taip toliau. Tokia labai praktinė knyga, rusai parašė ir patys ją įgarsino. Labai patiko man, jeigu rusiškai suprantat ir jums šita tema yra įdomi ir aktuali, rekomenduoju. Wow, po to sekanti knyga, žinokit, superinė, Lario Kingo, žino turbūt Larry Kingą. Kak razgavarėjau s kiemu godna i kak dau godna. Kaip kalbėti su bet kuo ir bet kada. Superinė knyga. Tie iš jūsų, kurie mėgsta podcastus, arba nori daryti podcastus, arba daryti intervus raštiškai, arba balsu, garsu,
paklausyk šitos knygos Lario Kingo, kaip kalbėtis, kaip prakalbinti turbūt, bet ką ir bet kada. Taip, po to, vat, šita knyga, žinokit, man paliko labai didelį įspūdį, tai Hobartas Šulcas parašė ir kažkodėl pažiūrėto Dory Jones Young, nesuprantu kodėl, apie Starbucksą. Knyga apie Starbucksą, kak čiaška za čiaškais, strojilas Starbucks, vadinasi šita knyga. Neįtikėtina knyga, žinokit, labai ilga ir man, žinokit, jinai kažkodėl tai priminė ir Steve'o Jobs'o biografiją. Steve'o Jobs'o biografija, aišku, buvo ne vien tik tai apie Steve'o, bet ir labiau apie, bet ir šiek tiek apie Apple. O šita knyga, jinai ne tiek apie patį Howardą Šulcą, kaip apie patį Starbucksą. Daugelis galvoja labai klaidingai ir aš taip galvoju, kad Howardas Šulcas ir yra įkūrę Starbucksą. Ne, iš tikrųjų, tai jisai atvažiavo tenais padirbėjo, po to dingo iš tenais ir po to vėl grįžo nupirkdamas Starbucksą, kai įkūrė Il Žurnalę. Tai yra irgi tokių kavinių nedidelį tinklą Amerikoje. Žinokit, ši knyga man atvėrė akis, kodėl žmonės permoka už Starbucks'o kavą. Nu, Starbucks'o kava, jeigu jūs nežinot ir niekada nebuvot jų kavinėse užsienyje, JAV, dar kažkur. Tai žinokit, kava yra brangesnė ir brangesnė kokiais nu 10-15, galbūt kai kada 20% negu kitų kavinių. Nu, pavyzdžiui, tenais Latė gali kainuoti 250-260 eurais. Gan brangi kava iš tikrųjų. Bet kada man papasakoj, vat šitoj knygoj, kada pats Hovardas, aišku, tai gali būti ir reklaminis triukas, bet bent jau aš jutau iš Hovardo žodžio tokį nuoširdumą didelį. Jisai papasako, kodėl, kokie yra principai. Nu, vieną istoriją papasakosiu, bet šią knygą rekomenduoju kiekvienam, žinokit, draugai, vėlgi su Aurimu iš audiotekos kalbomis šią temą. Kada jau išsivystė Starbucks'o brandas ir kada jie turėjo virš 100 kavinių visame pasaulyje, American Airlines parašė jiems ir sako, mes labai norėtumėm tiekti jūsų kavą pas mus, lėktuvose, skrydžio metu. Nes kava yra tragiška lėktuvose ir jūs turbūt, jeigu skrido, tai turbūt irgi žino, Ryanair yra stylių, turkišas netgi tylių, nežinau, aš nesu skridęs su American Airlines, bet man nepatiko nei turkišas, nei Ryanair'as. Jis sako, taip, tragiška yra situacija su kava būtent skrydžio metu lėktuvose, mes norėtumėm pardavinėti jūsų kavą. Iš pradžių Starbucks pasakė, kad suriukas ne, bet po to jie pagalvojo, nes dar kelis kartus pičino idėją American Airlines ir po to Howardas Šulcas pasakė, ok, mes leisim, jeigu kiekvieną darbuotoją, tai reiškia kiekvieną stewardą ir pagalbininką, jie išmokys, kaip teisiklingai daryti kavą. Tai reiškia, kaip pačią kavą daryti. Jie išmokino ir papasakojo visas subtilybės pačios kavos, kas tai per kava, kas tai per pupelės, kokias galima pasirinkti, kiek laipsnių ten turi būti vandens temperatūro, kiek laipsnių turėtų būti pieno temperatūro, jeigu tai kava su pienu. Filtrai buvo įdėkti neįtikėtini, nes pas Hovardą sako, kad kava susideda iš dviejų dalykų. Nu, ten netgi iš kiekelių, bet du pagrindiniai dalykai, tai aišku, kad kavos pupelės, kaip jas skrūdinsi ir koks yra vanduo. Sako, jeigu yra vanduo prastos kokybės, tai žinokit, kava bus labai labai neskani. Tai į tą lėktuvą, į tuos lėktuvus įmontavo ten filtracijos sistemą neįtikėtina. Ir jie visada stovė už kokybę. Visada stovė už kokybę, jie niekada nenorėjo tapti mainstreamu, jie niekada nenorėjo tapti dideliu tinklu, kad juos galėtų lyginti su McDonald'u, KFC ir taip toliau. Ir netgi pats Howardas šito knygoje sako, kad mes labai bandėm atsiriboti nuo to ir mums buvo įžeidimas, kai mus lygino su McDonald'u, su KFC, su kitais greitais restoranais, nes sako, mūsų tinklas yra didelis, bet mes kreipiam dėmesį į viską. Ir sako, į smulkmenas ypač, ir sako, mūsų baristos ar baristai, nežinau, kaip teisiklingai, daug dėmesio skiria kiekvienam pirkėjui ir jeigu antrą arba trečią kartą ateina pirkėjas, jisai jau jį prisimena ir taip toliau, ir palaikomas yra ryšys. Rekomenduoju, draugai, Howardo Šulco knyga apie Starbucksą. Rusiškai vadinasi, kak čiaška za čiaškai, strojilas Starbucks. Po to dar vieno ruso klausiau knygą Jevgenį Zamiatin, tai čia buvo mokslinės fantastikos knyga apie robotus, androidus, vadinasi knyga Mes, My. Nepatiko visiškai, nelabai supratau apie ką šitą knygą, nežinau, man su rusų autoriais nelabai sekasi, kol kas nesu skaitęs arba klausęs įdomios knygos.
atsiprašau, knygos. Tai va, tai čia mažas sąrašas, nes čia tik tai šitoj programėlėje dar buvo keletą knygų klausoma kitose programėlėse, tarp kurių ir audioteka. Taip, tai viena knyga per savaitę. Draugai, ir jums noriu iškelti challenge, mini iššūkį, tikrai surasit laiko. Dabar žiūrėkit, aš visada klausau knygų pusantro, kai kada netgi dvigubų greičių. Tai reiškia, jeigu atsidarot knygą ir matot tenais 15 valandų klausimų, eina savo 15 valandų, 5 dienas per savaitę, jeigu klausyt, tai po 3 valandas kiekvieną dieną. Labai, labai, labai daug laiko atima. Bet padidinkit greitį, iki pusantro, pavyzdžiui, greičio, pusantro karto, po to iki dviejų. Dvigubai greičiau pradėsit klausyti. Ir iš pat pradžių atrodo, kad mala belenkaip, maždaug panašiai kaip aš dabar malu liežuviu. Bet žinokit, praeina 2-3-4 minutės ir žinokit, wow, supranti, kad dvigubai greičiau dabar klausotės ir viską suprantat. Ir vietoj 15 valandų jums reikia praleisti klausančią knygą 7,5 valandos. Tai žinokit, keliu jums tokį challenge iššūkį. Prisijunkit prie manęs, kiekvieną knygą per savaitę klausykit arba skaitykit, kaip jums yra patogu. Šios savaitės knyga, jūs žiūrit šį podcast, šį Zijos Unerį, aš tikiuosi, šeštadienį arba sekmadienį. Šios savaitės knyga mano yra, aš jau beveik ją užbaigiau, šiandieną eisiu sportuoti ir paklausysiu, iki galo užbaigsiu. Lifehacki bagatych liudzei, 50 sposobov razbagatėti. Nu, vėlgi, rusiškai, nes lietuvių kalba nėra šios knygos. David Stevenson yra parašęs, 50 lifehacko turtingų žmonių. Turtingų žmonių lifehackai, 50 būdų, kaip praturtėti. Akcijos, obligacijos, nekilnojamas turtas, auksas, investavimas. Vidutiniška, sakykime, knyga. Ne per lengviausia ir aš manau, kad tikrai ne per sunkiausia. Įdomi, nepasakyčiau, kad kažkoks wow, bet jau beveik užbaigiau, tai šios savaitės knyga mano buvo šita. Taip, gerai, judam prie ketvirto. Ketvirtas punktas, mano pasižadėjimas 2019 metam yra vienas podcastas per savaitę. Draugai, mes su jumis taip darėm gerų, turbūt pusantrų metų, galbūt netgi daugiau, negu netgi turbūt 2 metus mes su jumis taip darėm, po to buvo pertrauka, nes nenorėčiau tenais gilintis. Tai šiem metam aš pasistatė savo neįtikėtiną tikslą, tai iš 37 tūkstančių prenumeratorių padaryti 100 tūkstančių, aš labai noriu YouTube mygtuko. Ir būtent dėl to aš esu pasiruošęs jums kurti labai kokybišką, dar kokybiškesnį negu anksčiau turinį. Tai pasižadu kiekvieną savaitę jums įkelti po podcastą. Vėlgi, draugai, podcast.lt, užeikit, palikit savo mailą, mes jums pranešim, kada išeis naujas podcastas. Aš esu nutaręs, kad nuo šiol podcastai pasirodys ne sekmadieniais, o pirmadieniais ir ryte. 10 valandą ryto, kiekvieną pirmadienį pasirodys podcastas naujas. Kadangi jūs esat, kaip aš visada jums sakau, kad jūs esat vieni iš tikimiausių mano klausytojų žiūrovų prenumeratorių, kadangi žiūrit ir klausot tokius video arba audio kaip šis, tai aš jums papasakosiu, su kuo mes esam nufilmavę podcastus, tam, kad jūs turėtume tokį tarsi sneak peek, kur nieks kitas nežino, jeigu nežiūrės šito video, jūs žinosit, tik niekam neprasitarkit. Tai šį pirmadienį pasirodys Marius Jovaiša. Labai fainas podcastas. Tai yra žmogus, kuris yra padaręs labai daug ir dėl Lietuvos, ir dėl savęs, ir dėl savo šeimos. Daugelis iš jūsų jį turbūt žinos kaip Neregėtos Lietuvos, jau dabar 2 knygų autorių, bet aš specialiai pakvietęs jį, nenorėjau su juo kalbėti apie šią knygą, nes aš įsivaizduoju, kad jisai gaudavo nemažai klausimų būtent apie šią knygą ir turbūt tą patį per tą patį, jis labai norėtų pasakoti. Tai mes vietoj to, mes žinokit pakalbėjom iš vis apie pasaulį, apie kapitalizmą, apie problemas, apie skurdą, apie bėdas, apie gerus dalykus, apie video pakalbėjom, apie tai, kuo jisai dirbo prieš tai, ką jisai darydavo, kokius filmus jisai kurdavo ir ką iki šiol kūrė. Mes pakalbėjom apie gyvenimo prasmę. Nu, žinokit, vienas stipriausių podcastų turbūt per pastaruosius metus, tai tikrai. Po to taip, mes esam nufilmavę su Alanu Dziranovu, po to mes esam nufilmavę su Jokubu Laukaičiu, jisai pasirodys už 2-3 savaičių, po to esam nufilmavę su Dainiumi Jakučioniu, su gydytoju psichoterapeutu, pakalbėjom labai įdomiai, žinokit, pakalbėjom apie proto pinkles, pakalbėjom apie baimes, apie fobijas, apie depresiją, apatiją, apie mūsų smegenis, labai įdomiai pakalbėjom. Po to mes nufilmavom podcastą su Kestučiu Fedirka, žinau, turbūt Kestutė, po to mes esame nufilmavę podcastą su Rugilė. Rugilė jums bus atradimas, jūs jos turbūt kad nepažįstat. Bus jums neįtikėtinas atradimas, pasižiūrėsit. Su Justina Klyvienė mes nufilmavom ir pakalbėjom apie dizaino mąstysiną.
nieko nespoilinsiu, žinokit, labai įdomus bus podcastas ir dar ateinančią savaitę dar kelis filmuojam, aš noriu padaryti kokių 10 podcastų į priekį tam, kad kovo mėnesį, kada aš tapsiu tėvu, šiek tiek, aišku, būsiu offline, bet tai nereiškia, kad podcastai neturės pasirodyti. Aš prifilmuosiu ir dabar padarom tiek daug kokybiškos medžiagos, kad po to man išėjus šiek tiek tėvystės atostogų, aš galėčiau savo leisti, palsėti ir nedaryti podcastų, nes, nu, būsiu tikrai reikalingas savo šeimai. Taip, tai challenge'as mano, kiekvieną savaitę, kiekvieną absoliučiai savaitę, po vieną podcastą jums įkelti. Ir paskutinis mano punktas, noriu šiais metais įsigyti nekilnojimo turto, būtą noriu įsigyti ne savo, bet investiciją. Savo būtą jau turiu ir noriu investicijams įsigyti nekilnojimo turto, pradėti investuoti į save. Taip, tai štai tokie mano punktai 19 metams, 5 punktai, 5 pasižadėjimai. Labai, labai man įdomu iš tikrųjų sužinoti, kokie yra jūsų pasižadėjimai šiais metais ir kas norėtų su manim dalyvauti challenge'uose. Tai dėl viso pikto pakartoju. Pirmas tai sportas, antras pasikloti lovą, tvarka ant stalo, spintoje ir galvoje sistemingai viską daryti. Po to vieną knygą per savaitę klausyt. Nu, iš trijų, iš šitų trijų, ką jūs pasirinksit ir kas judės su manim, laukiu jūsų komentaro video prašymę. Taip, parekomenduosiu jums. Ką aš jums parekomenduosiu? 28 gruodžio aš labai laukiau iš tikrųjų Black Mirror 5 sezono šiemet. Kiekvienais jo pasirodė 16 metais, pasirodė 3 sezonas, 17 metais pasirodė 4 sezonas. Laukiau 5 sezono šiemet ir žinau, kad vyksta filmavimai ir man atrodo yra nufilmuotas, yra netgi tokia informacija, kad Miley Cyrus suvaidino ten vieną kitą vaidmenį ir jinai yra parašiusi, man atrodo, tweetą, kad jos personažas bus labai tamsus ir toks labai bauginantis, galvoju, fuck yeah, faina. Beje, apie šį serialą Black Mirror, juodas veidrodis, nesiplėsiu, ant kartų sakiau, kad tai yra vienas geriausių serialų visų laikų, tai yra fenomenas šių laikų. Bet šiemet pasirodė ne 5 sezonas, o 28 gruodžio pasirodė epizodas, tai yra filmas tik tai. Pilnas filmas, beveik pusantros valandos trukmės, vadinasi jisai Bandersnatch. Esmė tame, kad tai yra interaktyvus kinas, interaktyvus filmas. Tai reiškia, žiūrint tą filmą arba seriją arba epizodą, vadinkit kaip norit, jūs per Netflixą turėsit galimybę pasirinkti vieną arba kitą veiksmą, kurį atliks pagrindinis herojus. Ir nuo to priklauso, kokia bus pabaiga filmo, kiek bus to įvairiausių pabaigų ir šiaip kaip vystysis visas scenarijus. Esmė tame, kad jūs negalėsit pasižiūrėti visų scenarijų, jeigu nebūsit Netflixo prenumeratoriai. Netflixo prenumeratoriais galite tapti labai laisvai, netflix.com, 30 dienų pinigų grąžinimo garantija arba netgi išbandymo laikotarpis, kur nieko nemokant, 30 dienų galite naudotis visiškai nemokamai ir pažiūrėti tą serialą arba filmą ir pasinaudoti visom galimybėm būtent to valdymo serialo. Yra anglų kalba, rusų kalba, jeigu suprantat angliškai, faina, jeigu suprantat dar rusiškai, žiūrėkit rusiškai, pastaruoju metu Netflixas pradėjo versti iš karto, dubliuoti visus savo filmus ir serialus į rusų kalbą, labai labai faina. Bandersnatch, apie ką šitas filmas, apie ką šitas serialas ir kodėl kiekvienam reikėtų pasižiūrėti, tai, nes tai yra tiesiog fenomenas, tai yra reiškinys. Kaip čia jums papasakot, kad neprispoilerint? Filmas pasakoja apie 80-uosius metus ir apie vieną jauną vaikinuką, kuriam, man atrodo, yra iki 20 metų. Ir jisai kūrė žaidimą, kompiuterinį žaidimą, 80-aisiais metais, paremta viena knyga, vienu romanu. Ir pamažu jisai išprotėja pamažu. Blem, dabar bijau, kad jums nesuspoilerint, žinokit. Jisai pamažu išprotėja ir jisai supranta, kad gyvenime viskas vyksta kažkaip labai labai keistai. Jisai rašo tą žaidimą, jisai jį kūrė, bet jisai pamažu supranta, kad... Nespoilerinsiu, žinokit. Bijau pasakyti porą frazių, kurios gali sužlugdyti jums viską. Tiesiog, jeigu aš jums kažką reiškiu, jeigu mano rekomendacijos atitinka jūsų skonį, parekomenduoju jums filmą serialą ir jums patiko, tai tapkit Netflixo nariais, nemokamai, pasižiūrėkit ir kelis, praleiskit pusantros, dvi valandas ir pasirinkdami vis vieną arba kitą atsakymą, čia kaip ar RPG žaidimas, kažkas panašaus. Ir pamatysit keletą filmo pabaigų.
Nurau stogą. Man, žinokit, taip nurovė stogą, kad aš visą naktį tai sapnavau už keletą dienų, po to vaikščiau, negalėdavau užmigti, aš iš karto parašiau keliam draugam, pasakiau, kad must see būtinai fenomenas, pasižiūrėkit. Ir žinokit, labai daug kam pavyko ir dabar, nu, didžiulis pasaulyje ažiotažas, jeigu užeisite Instagram arba užeisite į Twitterį ir suvesit hashtagą Bandersnatch, tai žinokit, ten wow, kas dedasi, žmonės paišo netgi visas pilnas lentelės, ką jeigu čia pasakė tą, čia pasielgė taip ir anaip, link kokios pabaigos, link kokio finalo galit nuėti ir panašiai. Neįtikėtinas, labai labai fainas filmas, būtinai pasižiūrėkit. Taip, kiek čia mes turim laiko? Oho, 40 minučių su jumis mes jau pakalbėjom. Žinot ką, turbūt padarom šitą epizodą 40 minučių ir turbūt užteks. Aš jums papasakosiu turbūt dar apie vieną didelį renginį, kurį organizuoju ir padarom šitą epizodą skirtą tam, ką naujo kiekvienas iš jūsų ir aš pasižadam daryti 2019 metais. Tai komentaruose jau prieš tai pasakojau, paskatinau jūs rašyti, o vasario 3 dieną. Aš jums jau patai pasakau, kad mes keičiam pavadinimą, mes nuo iš Zils Academy tampame, turbūt jau pamatėt, mes tampame Life Academy ir dėl įvairiausių priežasčių ir mes kylam į kitą lygį. Aš supratau, kad man nebeįdomu yra daryti tris mažus renginius, man yra per mėnesį, man yra įdomiau daryti vieną didelį renginį. Ir vietoj trijų tų lektorių, kuriuos kviesdavau kiekvieną antradienį pravesti seminarą, mes darom vieną didžiulį renginį. Vasario 3 dieną bus pirmas mūsų renginys, Life Academy Workshop, jisai vadinasi, Workshop 01. Workshopas dėl to, kad aš noriu, kad žinios, informacija, kurią jūs gausite, tie iš jūsų, kurie dalyvaus, kad ta informacija būtų jums praktiška, kad jūs ir vietoj iš karto galėtumėt pritaikyti, ir po to atėję namo galėtumėt pritaikyti, ir sekančią dieną, ir dar sekančią, ir dar sekančią dieną. Man yra svarbu duoti jums tiek ir tokios vertės, kurią jūs pajausite, ir kad tai būtų ne tik neblevizgos, o kad tai būtų tikra praktinė informacija. Taip kad labai trumpai, draugai, žiūrėkit, pas mus bus keturios skiltis, keturios sferos, tai aš, tai reiškia savijugda, aš, mindfulness, sąmoningumas, sveikata, aktyvumas, santykiai su artimaisiais ir su savimi, ir ketvirtas yra finansai, verslas, karjera, darbas, darbo užmokestis ir taip toliau. Tai Dainius Jakučionis, vėlgi, su kuriuo mes padarėm podcast ir jūs pamatysite už kelių savaičių, Dainius Jakučionis yra gydytojas psichoterapeutas, tai jisai kalbės apie baimės, apie jūsų tikras baimės ir kaip jas nugalėti. Po to Vytautas Jančiauskas, jūs jau turbūt matėte ir mūsų podcastą su Vytautu ir galbūt kažkas esate dalyvavę mūsų seminare gruodžio pačioj pradžioj, tai Vytautas Jančiauskas papasakos apie santykius. Taisyklė numeris vienas, santykiuose, kurią kiekvienas turi žinoti. Po to Jurius Slavas, vėlgi ilgalaikis mūsų lektorius, dėstytojas, jis jau virš metų mes su juo bendradarbiavome, labai fainas žmogus. Ir jisai papasakos apie tai, kaip išeiti į užtikrintą pensiją. Jisai pasakos apie tai, ką dabar pradėti daryti, jau dabar ir netgi sėdint auditorijoje, ką dabar daryti, kad finansiškai jūs nebūtumėt bankrotas ir kad jūs gyventumėt ne tik iš tų pinigų, kurios uždirbat ir kurių užtenka vien tik tai maisto automobilio kūrui, vaikui darželį arba savo kebabui ir viskas, o kad dar ateitų kažkokie tai srautai pinigų ir kad jeigu ateis kada nors sunkmetis, nedaug dėjo kažkokia tai lyga dar kažkas, kad jūs turėtumėte sukauptų pinigų, kad galėtumėt panaudoti šitai problemai išspręsti. Beje, Jurius man parašė, aš jums žinot ką, aš jums netgi pracituosiu. Aš su jumis esu atviras, aš jums pacituosiu, ką parašė man Jurius. Labas Vadimai, sausio 10 dieną darom įvadinį seminarą. Jeigu nuolaidos kodą duočiau tavo sekėjams, su kuriuo nemokamai dalyvauti galėtų, ar galėtum pasidalinti info? Čia nesikirs turinys su tuo, ką pasakosiu vasario mėnesį pas tave workshop'e. Draugai, palieku jums nuorodą ir palieku jums nuolaidos kodą. Labai trumpai, kas čia bus? Dabar aš tiesiog užeinu į tą tinklapį ir skaitau. Ir man įdomu pačiam pasižiūrėti, man atrodo, 10 euro bilietas šiaip. Seminaras, kaip subalansuoti asmeninį gyvenimą ir darbą. Kaip susikurti gyvenimą su erdve darbui, savirealizacijai, šeimai, atostogoms ir daugybei kitų veiklų. Taip, kainos. Nu, čia visą informaciją, jūs klikinsit, pasižiūrėsit, man įdomios yra kainos. Asmeniui 10 eurų. 10 eurų yra kaina vienam asmeniui su mano nuolaidos kodu, kuris pasirodys dabar išplauks iš apačios. Nuolaidos kodas yra balansavimas, apatinis brūkšnys, zizas.
nemokamai sudalyvausit. Nemokamas bus seminaras. Draugai, kviečiu tikrai sudalyvaut ir kviečiu jūs naujais metais daugiau laiko skirti saviugdai ir daugiau laiko skirti ne filmam, ne filmukam kažkokiem, kurie yra tiesiog laiko gaišimas jums ir viskas. Ir nebendravimai, kur ten kalbatės apie nieką realiai. Nes jeigu tai pagalvosit, ar jūs tikrai esat patenkinti viskuo, kas dabar dedasi jūsų gyvenime. Jeigu ne, tai žinokit, kad dabar realiai, tai dabar praeina, kad ir kiek jums metų būtų, dabar praeina jūsų geriausi metai. Jeigu kažkas jums netinka ar nepatinka, pradėkit daryti tai, ko iki šiol nedarėt. Sudalyvaukit šitam seminare, ateikit pas mus vasario 3 dieną. Tikrai, aš noriu sukurti ir bendruomenė ir atmosfera ir žinias ir praktinė pritaikyta praktiškai pritaikoma informacija. Aš noriu, kad jums būtų fainai, kad jūs ateitumėt kartą per mėnesį į didelį renginį, kur bus šimtai žmonių, tokių pat kaip jūs. Ir jūs galėsite ten pasijausti kaip žuvis vandenyje, gauti naujų įžvalgų, naujos informacijos, pasinaudoti networkingų galimybę, susibendrauti, susibičiuliauti, su kažkuo susipartneriauti ir taip toliau. Tai palieku nuorodas ir į patį renginį ir į Clavo nemokamą Clavo seminarą 40 eurų nuolaidą. Taip, po to Saulius Bagdonas papasakos apie tai, iš kur jisai ima energijos ir tenais reikės šiek tiek ir pajudėti, šiek tiek išsiblaškysim, taip pajudėsim su jumis, bus labai faina, ir Povilas Petrauskas. Povilas Petrauskas bus ir žaisim su jumis ir su juo Points of View. Interaktyvus žaidimas, kuris apibendrins visą gautą jūsų informaciją to seminaro metu. Draugai, jūs man esate artimi žmonės ir yra du būdai sudalyvauti vasario 3 dienos šitam dideliam seminare Litexpo. Galima įsigyti bilietą į patį seminarą ir permokyti dvigubai. Nes mums tiesiog lengviau pardavinėti bilietus, negu išaiškinti, kas yra Zies Academy, nes jūs jau žinot, kas yra Zies Academy. Naujam žmogui yra sudėtinga. Tai galite permokėti dvigubai ir sudalyvauti savo šitam seminare štai taip, arba galite tiesiog tapti Zies Academy nariais ir kaip narys jūs su savom teisėm ateisite seminarą for free. Jūs gausite nuodos kodą ir su šitą seminarą jūs pateksite nemokamai. Dabar esmė, kiekvieną mėnesį mes darysim didelį eventą, vietoj 3 seminarų mažų mes darom vieną ir dar daugiau negu 3 lektorius pakviečiam ir narys dalyvaus šitame seminare nemokamai. Kada mes persivadinsim konkrečiai ir galutinai į Life Academy, tinklapis mūsų yra dabar kūrimas, mes kelsim kainą. Online, jeigu viską žiūrėsit online, tai kaina tokia pati ir liks 10 eurų per mėnesį, bet jeigu gyvai norėsit dalyvaut, Litexpo daugiau visko, žinokit, darom tikrai kaštai brangėja didėja, pakeliam dvigubai daugiau kainą, dvigubai didesnę kainą padarom, 20 eurų per mėnesį. Bet norim jums ir atsidėkot, 20 eurų per mėnesį, bet galėsite atsivesti savo šeimos narį, savo draugą, brolį, draugę, sutaktinį, bet kokį ir taip toliau. Bet jeigu jūs dabar tampat nariais, 9,90, dar sena kaina, dar senas tinklapis mūsų, ir jeigu tampat nariu mėnesiu, tai reiškia po mėnesio pasibaigs narystė ir jau reikės pirkti už 20 eurų kainą. Bet jeigu dabar tampat pusmečiu arba metams, tai visų pirma gaunat 20% nuolaidą narystėj, gaunat bilietą į Life Acceleratorių, tai dar didesnis 2 dienų jau seminaras, bet čia balandį labai toli dar. Ir kiekvienam šitam seminare galėsi dalyvauti ir dar atsivesti po draugą. Trumpai tariant, dabar tampat Zies Academy nariais už seną kainą, 10 eurų per mėnesį, ir galėsit ateiti pats nemokamai į vasario 3 dienos seminarą ir dar atsivesti savo šeimos narį. Taip, labai tikiuosi, kad neužmiršiu nei vieno linko įdėti. Visi linkai bus patalpinti, tikiuosi, kad jūs žiūrit šitą seminarą arba šeštadienį, arba sekmadienį. Būtinai, podcast LT draugai, užėkit, palikit savo mailą, pranešim jums apie nuodas audio knygoms ir apie naujus podcastus. Ir laukiu jūsų komentarų dėl to, ką jūs pasižadat daryti, arba su manim, arba vieni 2019 metais. Ačiū jums, kad buvot. Iki.